Sveiki, čia Rimvydas Valatka ir mano pašnekovai, krepšinio teisėjai Tomas Jasevičius ir Jurgis Laurinavičius, o mūsų pokalbį pristato Sunto 7 sportui ir gyvenimui. Man visada įdomu įlysti į kito profesiją ir tarkim, imkim tokius momentus, kurie neseniai visus krepšinio mėgėjus buvo prikaustę, tai Kalniečių blokas Danui paskutinės 3 sekundės, ar ne, eina prasiveržimas. Ar blokas buvo švarus, ar teisėjai, jeigu būtų sušvilpę pražangą Kalniečiui, labai galima būtų pykti ant teisėjų, arba kai Volkapas iš Olimpiakos žaidėjos lauko su mėsom ištraukė kamuolį, nusivaro ir įmeta. Jeigu ten būtų sušvilpta bauda, kaip jūs tuos epizodus traktuoja trumpai ir antras dalykas, kiek tai yra paskutinė sekundė darbui, jau 2 valandas arėte, ar ne? Ir kiek tai yra dar ir matymas, o kiek tai yra instinktas, kad švilpi taip, kaip tau galvoja pirmas sucinksi, vat, iš eilės, Tomai. Aš pradėčiau, kad pirmas dalykas mes turim, ir turbūt čia visose profesijose taip yra, kad tokios ekstremaliose, jeigu galima pavadinti situacijose, kad norint kontroliuoti kitus arba situaciją, turi kontroliuoti save. Tai va, tas yra labai svarbu ir kalbant ypač apie tos paskutinius momentus, kad jeigu tu save kontroliuoji, ten, kaip sakyt, liaudiškai tariant, nesi užsiparinęs, tai tu tada tą blaivę situaciją ir matai. Ir, kaip sakant, kai tas yra, tai gal ir nėra taip, kad jau ten Manto bloko atveju, kad jau tas momentas kažkoks buvo baisiai super sunkus. Kitas dalykas pozicija. Aš, kaip sakant, vis tiek mes ten, kaip aš, pavyzdžiui, žiūriu krepšinį jau kaip iš teisėjo pusės. Tai tarkim, ten Manto atveju, tai ten tas teisėjas, kuris kaip ir atsakingas už situaciją, ten kaip ir gerai stovėjo. Tai aš manau, ten nebuvo tokio kažkas tokio visiškai stresinio. Gal su Eurolygos tuo momentu kitaip, ten teisėjas gal negeriausia padėtis buvo, tai sunku kažką komentuoti, bet vat, mano būtų atsakymas toks, kad nėra, jeigu tu save kontroliuoji, tai tu tada tas vertinimas yra kaip ir lengvesnis. Aišku, tų situacijų įvairių pasitaiko. Galbūt papildyčiau Tomą, kaip Tomas minėjo, dėl ramumo viduje priimant sprendimus, ar ne? O tai labai svarbu. O jeigu grįžt prie tų situacijų konkrečiai, na, man to bloko, sakykime, kompiuterio pagalba, kaip mes vadinam, žiūrėt frame by frame, ar ne, step by step, arba ten kadras po kadro, aš to momento nežiūrėjau, bet kiek mačiau, lyg tai buvo viskas daugiau mažiau normaliai ir galim net pateikti, ne tai kad pavyzdį, bet kaip traktuojama iš tikrųjų. Jeigu blokuojamas yra metimas, pirmiausia liečiamas kamuolys, didesnė bent jau kamulio dalis, paskui kažkiek tai galbūt liečiama ranka, tai tas yra ignoruojama. Aš, sakykime, bendrai kalbu dabar. Man tuo atveju situacija tokia, kad aš tikrai nemačiau, kiek ten to lietimo buvo, bet galbūt čia daugiau buvo iš Danų pusės, iš trenerio pusės tokios karštos reakcijos po rungtynių. Paskui gal kitaip atrodė pažiūrėjus video, o Volkupo situacija, kaip jau minėjo, tai jinai iš tikrųjų nebuvo labai lengva. Ten buvo gal 3 momentai viename, kuriuo aš dabar nenorėčiau detalizuoti. Bet vienu ar kitu atveju, ar sušvilpus, ar nesušvilpus, na, didelių nuoskaudų neturėtų būti. Nei iš vienos, nei iš kitos pusės, aš taip manau. Jurgi, o kaip, ir Tomai, kaip jūs apskritai į klaidą žiūrit? Mūsų kultūroje, tokiai prūsiškai, iš esmės, dvasioje esam auklėti, kur klaida yra blogas dalykas, ar ne? Kaip jūs susigyvenat su klaida? Aš, tarkim, kai buvau redaktorium, tai žurnalistam nuolat kartojau, kad žurnalistas po moksleivių ir studentų yra trečias, yra toks žmonių porušis, kuris daugiausiai daro klaidų. Kaip jūs su klaida gyvenat, tarkim? Kiek klaidų per rungtynės vidutiniškai padarot?
tu aš. Na, gal aš tada pratęsiu, Tomas papildys turbūt. Kaip gyvenam su klaida, svarbiausia mokytis iš klaidų. Tai yra vienas dalykas. Kitas dalykas visuose seminaruose, bet kur tai bebūtų, ypatingai karjeros pradžioje, kai pradėti tarptautinę gal karjerą, nemažai yra psichologinių paskaitų, kuriuose tie dalykai yra fiksuojami, tiksliau apie juos kalbama, kad tu turi kuo greičiau atsikratyti klaidos galvoj ir teisėjau toliau. Bet aišku, klaidas mes žiūrim, mes žinom tas praktiškai klaidas, kai jas padarom, mes žinom iš karto. Mes analizuojam, dėl ko įvyko ta klaida. Ir analizuojam tam, kad aišku, kitą kartą nepasikartotų. Ar tai gali būti pozicija, ar tai traktavimas, ar dar kažkas skirtingi dalykai. Bet mes patys turim savo sužinoti, dėl ko ta klaida. Antra klausimo dalis, kiek tų klaidų? Tai yra toksai pasakymas, ar kažkas, teisėjų brigada per rungtynės priima labai daug sprendimų. O sprendimai nėra vien tik tai švilpukai, ar ne? Sprendimai yra ir tai vadinami mūsų no call. Tai kiek teisėjų galvoj prasisuga sprendimų per rungtynės, tokiais, nežinau, turbūt nepatvirtintais paskaičiavimais sakė, gal kad teisėjų brigada priima apie 800 sprendimų per rungtynės. Kiek klaidų? Klaidų būna įvairiai. Būna viena, dvi, trys klaidos per rungtynės, kas yra tikrai labai geras rezultatas, ar ne? Būna smulkesnių ir didesnių klaidų daugiau, tai tada netoks jau geras rezultatas. Bet panašiai va taip. Čia teko ne per seniausiai tokiam webinare dalyvauti. Tai yra, vat, nu, kadangi mes tai anksčiau jau tą esam žinoję, kad teisėjai priima apie 700 sprendimų. Nes krepšinio aikštelė maža, turim 10 žaidėjų, to kontakto daug. Ir tarkim, yra žymiai mažiau kontakto negu futbole. Ir iš tų 700 pačių švilpukų vidurkis yra maždaug tarp 60-70 švilpukų. Nu, tai ta prasme, tarkim, apie 40 pražangų yra plius minus, nu, ir toliau apie 20 yra pažeidimų. Tai likusios ten grubiai šnekant 600 sprendimų, tu vis tiek tu priiminėjai sprendimą, ar čia pražanga, ar žingsniai, ir taip toliau ir panašiai. Taip, tai vat, kalbant apie tas, vat, tokia, kaip ir statistika yra paskaičiuota, nes vat, teko tokiam FIBA webinare dalyvauti. Na ir, vat, nu, kaip sakyt, paantrinčiau Jurgiui, kad iš esmės yra, vat, ten irgi tokie NBA, ten jie daugiau visokios statistikos paskaičiavę turi, kad jeigu ten yra kokie 96% gerų sprendimų, kalbant apskritai, nu, tai reiškia, tai išeina, kad geras teisėjavimas. Tai vat, kažkur čia tokia yra siekiamybė ir aišku, čia save girti ar peikti yra kiti, ypač mūsų profesijoje, tai mes visada, kaip sakant, tylim, bet vat, toks yra, sakykime, mūsų tas kažkuria prasme darbo našumas. Aišku, situacijų įvairių būna ir taip toliau. Sirgaliai visai rimtai svarsto tokius dalykus, kad, pavyzdžiui, tarkim, sušvilpė teisėjas pražanga, polime, žaidėjai ir tokia abejotina pražanga, kita ataka ir švilpukas panašus tik į kitą pusę. Ir sirgaliai visada sako, nu va, teisėjai pamastė per... Lygina rezultatą. Kiek šitam folklore yra teisybės, kiek tai yra mitologija krepšinėjo? Na, nežinau, aš sunku už visą pasaulį sakyti, bet yra taip. Jeigu ten blogai ir ten blogai, yra dvi klaidos. Jeigu ten blogai ir čia gerai, yra viena klaida. Ir vat, ką apie klaidas kalbėjom, nu, kiekvienas žmogus daro klaidas. Esmė tokia, ar kaip tu iš jų pasimokysi ir ateityje tu jų darysi. Žinoma, kaip sakyt, jeigu mes esam per vidurį tie žmonės, sirgaliai už kažkokią komandą serga, tai aišku, jis nori, kaip sakant, 50 už mūsų ir 50 prieš juos yra toks geras posakis, kad tik tai tą komandą laimėtų. Taip kad, nesakyčiau, tas dalykas gal tegul ir lieka folkloru kažkuria prasme. O jūs irgi neprisipažinsit, kad gražinat kartais, ar ne? Ne tai, kad negali neprisipažinti, bet truputėlį gal plačiau, ne tai, kad plačiau papasakot, bet keletą dar minčių tokių, kad mes į rungtynės einam ko? Atlikti paslaugą, teisėjavim rungtynėm, tai yra mūsų darbas, ar ne?
Ir tik tai su viena mintima einame rungtynėse, jie suteisėjauti kuo geriau. Jeigu pasitaiko klaidų, ne jeigu, bet pasitaiko klaidų ir tai yra žmogiškos klaidos, be kurių praktiškai neegzistuoja nei vienas žmogaus darbas, ar ne? Tai tų klaidų būna. Kaip žiūrins ir galių sakymis, ko gero, galbūt taip ir atrodo, bet teisėjas tikrai nedarys, na, tikrai viduj nesinešioja to jausmo, kad va čia sušvilpiau taip, reikia palyginti ir švilpti atgal. Ne. Gali būti klaida viena ir paskui antra iš eilės dėl, sakykim, psichologinių dalykų, kaip mes kalbėjom, kad nešiojas tą pirmą klaidą galvoje ir antrą klaidą atsitinka, gali ir trečią klaidą atsitinkti, tada mes turim komandoj tris žmonės per minutę sako, ei, draugelė, sugrįžk į komandą, sugrįžk biškį į vėžės. Tai šitas dalykas yra, bet tikrai nespecialus, vat, grinai, iš žmogiškos pusės, galbūt taip įvyksta ir taip atrodo. Bet to teisėjai tikrai... Aš gal pajokausiu, kad susipainiosim, jeigu mes pradėsim tos galus gaudyti, kas, ką ir... Čia panašiai kaip meluojant, ar ne? Jo, prisiminti, kam su meluojant. Jo, ir ypač, jeigu trysia teisėjavim, kažkur gali nesutapti atsakymai, tai jo, tai aš gal pajokausiu, kad susipainiosim. Tai ne, ne. Kadangi jūs priimat labai daug sprendimo per rungtynės, jeigu jūs 700 sprendimų, tai, aišku, žmogaus smegenys priiminėja tokių niekam neįdomių, nematomų sprendimų dar daugiau, bet čia tai yra, turi vertę ir aukso, ir sidabro, ir taurių, ir pinigų netgi. O kaip yra gyvenima? Jūs greitai sprendimus priminėjate, ar ne? Ir beje, apie teisėjus labai mažai žinoma, pažiūrėjau, Tomai, Jurgi, kokios jūsų tikrosios specialybės civilinės, jeigu taip yra? Grįžtant, jeigu nuo specialybių, tai aš esu baigęs va čia šalimais Vilniaus pedagoginį universitetą, tada vadinasi, dabar jau lygtai ten kitaip. Tai aš esu kūno kultūros mokytas ir krepšinio treneris, mano specialybė. Iš esmės... Taip gyvenime išėjo, kad aš jau 16 metų pradėjau teisėjauti ir man gerai sekėsi, tai aš, kaip sakyti... Tai aš su ta linkme ir tiesiog mokslus, kad, sakykime, neatitoltų. Arba netrukdytų, kaip sakyti, tam, ką aš, kaip sakant, savo atveju pasirinkau. O nežinau, ten dėl tų greitų sprendimų, tai reakciją mes neblogą turim. Tai jeigu reikia greit kažką nuspręsti, tai tą greit nusprendžiau. Bet... Nežinau, ten mašiną pirkti, butą pirkti, ar vieni žmonės pusę metų galvoja metus, ten kokią markę, kas kaip. Jūsų sprendimas būna čia ir dabar, ar irgi? Nežinau, dėja, turbūt pasakysiu, taip dažnai netenka mašinų keisti ir pirkti būtų ar namų. Bet ne, nu, tai aišku, tokie jau globaliniai dalykai, tu ten svarstai ir taip toliau, nu, kaip sakant, ne. Aš sakyčiau, kad, nežinau, Jurgis sutiks, ne, bet mes tokie nesam turbūt labai spontaniški žmonės, nes vis tiek, kaip ten kalbant apie aikštelę, tos sprendimus, nu, tu vis tiek kažkokie turėti mąstymą, kad, sakykim, tu turi būti tam tikroje pozicijoje, tu suprasti, kas vyksta. Tada, kai tu supranti, kas vyksta ir tu matai, tai tada tu gali, kaip sakant, priimti tam tikrą sprendimą. Tai sakyčiau, ne, nėra tokio, kad mes ten kaip degtukai užsidegam ir spontaniškai kažką nusprendžiam. Tai aš pradėsiu nuo savo specialybės. Pirmin. Baigiau ekonomiką Žemės ūkio universitete, dabar LSU. Turbūt taip. Ne LSU. VDU Žemės ūkio, ten dabar taip persivadino. Paskui buvo dar prieš tai buvo Stulginskio universitetų pervadinta, nesvarbu. Ir tarptautinio verslo magistra Vilniaus universiteto Kauno humanitariam skyriui. Tai iš mokslinės pusės ekonomistas labiau, bet Tomas truputėlį apie karjeros pradžią. Aš irgi praktiškai mokyklos baigdamas savo mokyklą ir studijuodamas pradėjau teisėjauti. Va, dėl sprendimų priėmimo. Paandrinčiau Tomui, kad globalia prasme, globaliai žiūrint, svarbus sprendimai, jie nepriimami taip spontaniškai. Bet yra sričių, kur iš tikrųjų reakcija greitis sprendimo priėmimo tikrai padeda gyvenime. Tai netgi toks paprastas pavyzdys vairuojant mašiną, ar ne? Orientuoti situacijai panašiai, jeigu tu dirbi atsidavęs tam, ką tu darai, tarkim vairuoti. Tai tu žiūri ne tik tai savęs. Daug man be viso to patinka ir automobilių sportas, ir
visą kitą ir dar regitroje pradirbę savo laikų, eilę metų 8. Ir tas padeda, kaip ir Tomas sakė, aikštelėje lauki, poziciją užsiemi, žinai, ko laukti, kaip gali vertinti situaciją, va šitie dalykai yra svarbus. O kas veža teisėjo darbe, nes aš taip galvoju, kokios profesijos yra labiausiai keikiamos, tai Lietuvoje keikia reporterius, žurnalistus, už jų padarytas klaidas, už jų nupirkti, nenupirkti, teisėjai taip pat, klaidos, nupirkti, nenupirkti, nu ir dar gydytojus keikia kažkodėl, tai nors gydytojai daugam leidžia šitam svietę pabūti ilgiau negu priklauso, bet vis tiek keikia. Tai kas veža teisėjo darbė ir aš dabar galvoju, nu vat, jūs irgi, ar jūs maži būdami svajojat būti krepšinio teisėjais, jeigu jau berniukai svajoja, tai būti Sabonį, Marčiulionį panašiuot. Kas veža šitam darbe, kuris yra visuomenės vertinamas labai kritiškai, esat keikiami per rungtynės ir necenzūriškai, ir tada, kas veža? Kas veža? Aš žinau savo atsakymus. Aš žinau, mes tai esam, vat, reiškia, tada mes trys likimo broliai. Jūs irgi, kaip sakėt, prie tų, kur keikia, o ne gydytojų dabar tik vat, reikėtų dar pasisadinti. Bet aš taip sakyčiau, tam tikras iššūkis savo. Nes ten visi darbai sunkus ir mūsų iškis irgi nėra labai lengvas, bet, sakykim, tas toksai adrenalinas, ar susitvarkysi, kaip pavyks, gal tam tikros ambicijos kažką pasiekti, nes irgi tas pakankamai svarbu. Tai vat tą dalyką viską kartu sudėjus, tas nugali tą jausmą kokį nors, kad vat tave čia keiks, ten arba ten panašiai rašys apie tave ten ir taip toliau. Tai vat sakykime, man tai vat tas toks iššūkis, kad turiu tą, galiu padaryti, moku ir vat, bandau daryti. Sutinku su to, ką pasakė Tomas ir pridėčiau. Yra du pasakymai, kas yra geras teisėjas, ar ne? Geras teisėjas ne tas, kuris nedaro klaidų, bet tas, kuris moka iš tų klaidingų situacijų, taip žargoniškai kalbant, gerai išeiti. Ar ne? Tai dažniausiai yra rungtynių valdymo procesas susijęs su psichologija. Žaidėjų, trenerių, tarpusavio santykių ir taip toliau. Daug labai yra sudedamųjų dalių. Tai kaip sistemų valdymas ekonomikai, ne? Gyva galybė. Tikrai. Žiūrovai, treneriai, komandos, atsarginiai, situacijos besikeičia. Tikrai taip. Ir sakau, tai vienas dalykas. Kitas dalykas yra, kas yra geras teisėjas dar. Tas, su kuriuo gerai teisėjauti sekasi ir kolegoms, ar ne? Tai, kaip ir minėjau, ko gero būtų tas pats pirminis iššūkis. Mūsų tikslas ateiti su teisėjauti kuo geriau rungtynės, ar ne? Tomas minėjo ir apie galbūt karjeros ten siekimą, aukštesniam lygiai, ambicijas ir taip toliau. Viskas tas susideda jau truputėlį vėlesniais etapais. Bet pirminis, kuo geriau visą tą atlikti. Ir, aišku, iš to išplaukia, mane ko gero labiausiai veža, tai rungtynių valdymas ir psichologija. Čia yra labai, labai svarbus dalykas. Pats svarbiausias ko gero. Aišku, reikia ir sušvilt kartais, bet psichologija yra vienas iš svarbiausių dalykų teisėjavime. O kaip jūs išeinat iš rungtynių, ar tarkim, sušvilpėt rungtynių pabaigą, nusilenkėt, išėjot, nusiprausėt, važiuojat namo, viskas, ar ne? Tarkim, kiek būna, kad naktį sapnuoja tas pačias rungtynės, arba nuolat smegenės liepia pergroti tas ar kitas situacijas. Kaip išeinat? Kiek tai yra problema? Kiek tai priklauso nuo patirties, nuo psichologijos asmeninės? Nežinau. Jeigu kas nors nepasiseka, ir iš tikrųjų būna, ir teko, ir visiems mums, kaip sakytam, kas teisėjaujam daug metų, turėti prastų rungtynių, ir gal ten, sakykime, ten sprendimas nulėmus, nugalėti. Tu gyveni su tuo momentu. Dieną visą tikrai ir naktį. Nes tu persisukinėjai filmą, galvoji,
kodėl aš tai priėmiau, gal aš čia blogai dariau, blogai stovėjau, blogai įvertinau, tai aišku, tu su tuo momentu gyveni, nes tai yra nemalonu, nes mes juokaujam, kad mus prisimena kada yra blogai. Kai yra gerai, viskas, kaip sakyti, taip ir turi būti. Teisėjai rungtynės nešykiai. Taip. Tai vat, žinoma, gal tos, kaip sakyti, kai viskas normaliai praeina, ten vis tiek mes ten turim, analizuojam ir taip toliau, po rungtynių tas varžybas ten, tai ir jos ten tada praeina. Bet tos prastesnės rungtynės, kur ten kažkoks klaida, dar kažkas, tai žinoma, tu su jom gyveni, kad čia, kaip sakyti, neslėpsi. O jūs irgi lengvai užmiegat po rungtynių? Ne, yra tekę turėti bemiegių naktų. Negaliu pasakyti, kad labai daug. Bet kaip Tomas minėjo, sakau, mes praktiškai po rungtynių, pasibaigus rungtynėm, jau rūbiniai turim savyje jausmą. Ar ne? Kaip tos rungtynės pavyko? Labai gerai, vidutiniškai, patenkinamai ar... Kitaip sakant, jūs teisėjai ir patys savo esat patys geriausi. Taip. Žiūrint iš tos pusės, kas kokį savikritikos jausmą turi, ar ne? Jeigu su savikritikos jausmu viskas tvarkoj, jisai neperdėtas ir nenumažintas, tai taip, mes analizuojam savo darbą, niekur kitur nedingsi. Mes tik iš, kaip sako, protingas mokos iš svetimų klaidų, o iš kitų. Atėjus į rūbinę, mes jau žinom, kaip mes gerai naktį miegosim. Šitą tikrai patikėkit. Tai mes kalbam jau labai daug dalykų palietim, ko reikia, ar ne? Psichologijos, greiti sprendimai, analizė, ramybė, to reikia geram krepšinio teisėjui ir blogam turbūt irgi to paties reikia. Kad pagerėtų. O pavyzdžiui, kokie nors kiti reikalavimai, tarkim, jūs esat, kažkada Sireika, man atrodo, krepšininkams yra sakė, jūs esat gladiatoriai, ne? Jūs išeinat į sceną. Jūs irgi esat scenos žmonės ir jeigu taip žiūrėti, tai teatro aktoriai dirba komforto sąlygom. Jie turi 500-700 žiūrovų, jūs turite 15 tūkstančių kai kada ir daugiau. Ir visi yra neplot susirinkę švilpti. Pirmai progai pasitaikius. Jūs esat scenos žmonės, kaip ir aktoriai. Kokie yra reikalavimai, va tokie, ūgis, šukuosena, išvaizda. Dabar, kai jau kalbėtų su jumis, galvoju, ar esu matęs teisėjai 1,50 m arba 2,10 m ūgį. O ką, 1,76 m neužtenka? Tai va, kokių vis tiek jūs kolegų daug pažįstat? Koks yra teisėjo... Vidutinis teisėjo portretas ot, jūsų akimės. Mes, sakykime, esam vidutinė, jeigu taip iš tikrųjų. Žinoma, mes... Nes krepšininkui reikia tam tikrų standartų. Aš gal prie žemesnių truputėlį. Pas mus keli centimetrai skirtumas. Tai jo, yra kaip sakyt, pažįstam teisėjų ne Lietuvos, bet yra ir virš 2 m buvę žaidėjai. Beje, vienas teisėjas anksčiau teisėjavo, tai buvo Švedijos vyrų krepšinio rinktinės kapitonas. Tai vat, jis iš karto baigęs karjerą, pradėjo teisėjauti ir nemažai pasiekė. Tai aš, sakykime, tas ūgis gal ne taip svarbu, fizinė kondicija ir, sakykime, ta išvaizda yra svarbu, nes tam lygi, kur mes teisėjaujam ir Lietuvos, ir tarptautiniai, mes turim tam tikras, įtilpti tam tikras ūgio svorio amžiaus formulių, kaip sakyti, rėmus, tai mes to laikomės. Na, gal dar vieną paminėsiu, kad iš esmės beveik nesutiksit teisėją su barzda. Ko gero ir nesutiksit, nes pas mus tokia yra nerašyta taisyklė. Kaip kariuomenė. Barzda, ne. Ir ūsų irgi, su ūsais iš Lietuvių tik Pilipauskas teisėjavo, daugiau vargų, ar mes prisiminsim. Ta prasme, yra tokia nerašyta taisyklė, kad kuo mažiau dirgiklių papildomų, ar ne? Taip, ta prasme, kad ko gero taip, nes nors sakot aktoriai, bet mes tokie gal ten, vat, kaip Jurgis pradžioj pokalbio minėjo, tokie service providers, gal aktoriai yra tie, ką žaidžia, mes gal tokie šalia. Kaip grimeriai scenos darbininkai. Nu jo, kažkas tokio, arba tie, kur iš tos būdos sakydavo, ką sakyti.
Aš dabar galvoju, Jurgis gal papildys, prisimenu mano, iš mano mokyklos kartu krepšinį žaidėm buvo, dabar jom žinatelis į Kazijas Litvinas, buvo 1,94 m. Jo. Tai turbūt mano aukščiausias matytas teisėjas, bet, sakot, būna ir dvimetrinių. Jo. Bet dvimetriniam turbūt sunkiau būtų atlaikyti tempą, ar ne, bėgiot. Bet jo žingsniai didesni. Jo. Prisiminiu, ne tai, kad istorija, bet vieną tokį niuansą. Aš kai pradėjau teisėjaut, tai buvo, sakykime, nu, 93, 4, 5 metai, va tokie. Aišku, visi pradėjo nuo mėgėjų lygų, aš pradėjau teisėjaut su akiniais, aš šiaip nešiauju akinius. Ir, nu ką, dabar irgi nepamatysit. Tada, tais laikais, nu, ką aš pamačiau? Aš pamačiau vieną geriausių pasaulio teisėjausių, Liubomir Kotleba. Teisėjavo sokiniai savo laiku, nu, ir tada niekam nekėlė nuostabos, dabar turbūt ir sokiniais nepamatysi. Dabar yra technologijos, kontaktiniai lešiai ir panašiai. Patyčios eina. Žinoma, jo. Kam reikalingos, bereikalingos kažkokios tai... Pildomas dirgiklis. Jo, jo. Nuo to viskas ir prasidėdavo, ką tu nematai, užsidėk kitus sakinius arba, nu, tokie, bet čia žinot, čia jau praeitis. Kaip jūs tą fizinę kondiciją prižiūrit, kaip išlaikot figūrą, ką teisėjas turi daryti, kiek jis per dieną, per savaitę, nežinau, turi kilometrų nubėgti, kiek tonų geležies pakelti, kad galėtum atitikti teisėjamo standartą? Na, pradėkim nuo to, kad teisėjas kaip ir prie viso ūgios, ten barzdų, ūsų ir akinių, jis vis tiek aikšteliai turi atrodyti tvarkingai, ar ne? Tvarkingai, kai ką mes vadinam body language, kūno kalba, body size, kūno dydis, visa kita, ar ne? Tai ta, ką mes darom, ta, ką mes įvykdom rungtynėse, bėgimas, ar ne? Dažniausiai tai yra bėgimas, gestikuliavimas, sprendimų priimimas. Nubėga, tai nubėga apie 4-5 km per rungtynės. 5 km per rungtynės. Pusė futbolo savo normas. Tai vat, momentas yra čia. Bet ne visi raumenys dirba, ne visas kūno raumeninas dirba per rungtynės, kad kūnas, visus kitus raumenys reikia ruošti papildomose treniruotėse. Nebūtinai tai bus štangų kilnojimas, gali būti papildomai kažkokie tai. Bet taip, praktiškai kiekvieną ar bent jau kas antrą dieną turim būtinai treniruotis, nes tas, vadinkim, tonusas, ar ne, raumenų, jis vis pastoviai turi būti. Ypatingai, kai prisideda kelionės, treniruočių ritmas trinka ir panašiai, tai tik tai yra galimybė ir treniruojas. Dabar, pavyzdžiui, langas, ar ne, toksai taurių, šitas atrankos Europos čempionato varžybos, sužaidėm KMT, man pačiam asmeniškai truputėlį laisvo laiko yra, tai mano tikslas dabar, kaip aš vadinu, pakraut baterijas, įkraut baterijas tolimesniam etapui, vasaros pradžiai. Treneriai ir žaidėjai nuolat keikiasi rungtynių metu. Jūs vis tiek irgi iš krepšinio išėję žmonės. Kaip jūs sugebat nesikeikti? Ir ar civiliniam gyvenime už rungtynių jūs irgi nesikeikiat? Ar kaip? Ir kaip lengva jūs yra išvesti iš pusiausvėros, tarkim, nu, ne tik rungtynėse, bet ir kitam gyvenime? Nu, aš nežinau, mes rungtynėse keikiamės, bet sau turbūt, jeigu kažkas atsitiko. Aš šiaip gyvenime pakankamai kantrus. Ir ne tik aikšteliai, bet ir gyvenime kantrus. Reikia mane... Paneruos stipriai. Kitaip sakant, kaip boksininkas mokat laikyti smūgius. Jo. Gyvenimas mane išmokė. Ir beje, vat, teisėjavimas išmokė, nes tų smūgių daug gauni ir, sakykim, tos čia kaip mes tie kaip sugertukai, nes ir visos komandos, ir, sakykim, publika, žiūrovai, tai, kaip sakyt, tu esi tas toksai, ant kurio gali, kaip sakyt, nuleist vandenį. Tai tas išmokė kantrybės ir gyvenime, ten, tarkim, su vaikais ir šeimoje, taip kad bent jau mane. Na, kad nesikeikiam, tai paantrinčiau Tomui, galbūt keikiamės ir savi, bet tą, ką sulaikom, tai turbūt paskui paleidžiam dvigubai nerungtynėse, tam tikrose situacijose, kur galima
tą daryti, bet kantrybė taip. Čia vienas iš psichologinių dalykų, kuris yra vienas iš svarbiausių. Savitvarda. Savitvarda tas, kas paskui atsiliepia sprendimų prieimimu. Jeigu tu tik tai, aš dar pabaigsiu mintį, jeigu tu tik tai, kaip mes sakom, pasiduodi emocijoms, praktiškai arba kažkoks, dar netgi yra tokia švilpukų kategorija, emotional call, emociniai švilpukai. Tai jie dažniausiai vyksta tada, kai prarandi savitvardą. Retai tai būna, bet to irgi pasitaiko. Ir jūs abu esat profesionalai, ta prasme, iš teisėjimo ir gyvenat, ar ne? Kiek teisėjas turi švilpti per savaitę, per mėnesį rungtynių, kad jis galėtų užsidirbti duoną? Kiek per mėnesį jūs turit vidutiniškai teisėjaut, kad galėtumėt apmokėti komunalinės paslaugas, duoną, sviestą, benziną ir taip toliau? Paprastai tariant, tai turbūt mes dabar, vat, jeigu paimt sezoną ir viską paėmus, teisėjaujam apie 10 rungtynių. Į mėnesį, taip. Į mėnesį. Tai sakykime, yra čia vat, toks skaičius tų rungtynių, gal 8-10 įvairiai būna, tai vat, čia tą, ką mes teisėjam, tai iš esmės kas trečią dieną, ir jeigu tu ten dar prisideda kelionė įvairiausia, tai sakykime, tas sezono metu ritmas pakankamai dažnas, na ir ir tada susimokom už komunalinės galimybės. Ir paskutinis klausimas, nežinau, ar teisėjai turi svajonę? Ot, kiekvienas pradant nuo Jurgio, ot, kokį jūs svajonę, nežinau, NBA švilpti, olimpinį finalą, kas yra krepšinio teisėjo topas trumpai? Tai topas, aš pasikartosiu, gal mano vienas iš pirmųjų interviu, kai aš tik tai pradėjau karjerą, na, kaip ten sako, blogas tas kareivis, kur nenori tapti generolu, ar ne? Tai mano tikslas ir svajonė galbūt buvo viename, kad aš norėjau tapti vienu geriausiu Lietuvoje, Europoje ir pasaulyje. Tai žinot, teisėjaut, be abejo, su teisėjaut olimpinių žaidinių finalą yra kažkas, bet ten tik tai 3 vietos yra. Ten tik 3 vietos, o norinčių daug. Į 4 metus, beje. Jo, į 4 metus, o norinčių yra labai daug. Taip, kad čia ne tai, kad sėkmės, gal daugiau reikalas, bet ne visiems taip gali nutikti. Jo, tai aš tada kitaip pasakysiu, kad nebūtų visada vienodį atsakymą su Jurgiu. Aš tai taip, aišku, tos yra didžiosios svajonės, bet vat, svajonės ir užduotis. Paprasčiausia suteisėjot gerai sekančias varžybas, nes mes tokią turim auksinę taisyklę. Tu ant tiek esi geras teisėjas, ant kiek paskutinis tavo sprendimas. Tai viskas tuo ir pasakyta. Ir, kaip sakyt, viską tą apdėjus, sudėjus aplinkui, sustigavus, tada tu gali pasiekti kažko, ko tu nori. Bet čia ir dabar mūsų darbas toksai yra. Tai vat. Jo, kietas minimalizmas, bet jis turbūt yra bet kurio profesionalizmo pagrindas, kad tu turi gerai padaryti savo darbą. Tai dėkui Tomai, dėkui Jurgiu už pokalbį, man buvo tikrai įdomu, gal vienu kitų mitų turėsiu mažiau apie teisėjimą, tai dėkui už pokalbį. Čia buvo Rimvydas Valatka ir krepšinio teisėjai Tomas Jasevičius ir Jurgis Laurinavičius. O man belieka priminti, kad sėkmingai derinti sportą ir įtemptą darbotvarkę yra iššūkis. Dalinkitės iššūkius su Sunto 7 sportiniu ir išmaniuoju laikrodžiu.